paskutinės dienos mokyklos suole ir paskutinė galimybė pasikartoti viską, kas išmokta per 12 metų, bet ne vien klasėse ir kabinetuose. Nuo to, kaip išlaikys netrukus prasidėsiančius egzaminus, priklausys ne vieno jaunuolio tolimesnis kelias ir niekam nepaslaptis, kad kuo toliau, tuo daugiau moksleivių naudojasi korepetitorių paslaugomis. Noras įgyti daugiau žinių sveikintinas, bet ar tai netampa savotiška mada? O gal kas nors sąmoningai baugina moksleivius ir jų tėvelius? Nedirbsite papildomai, tai yra, netversite piniginės, gerų rezultatų per egzaminus nesitikėkite. Aš paklausiu, sakau, kodėl tu mokto per pamokos metu neklausi, jeigu nesupranti. O jis man sako, aš taip, mokytojas mums pasakė taip, aš gaunu vieną atlyginimą, todėl aš aiškinu vieną kartą. Anot mokslininkės, tai jau išskirtinė situacija, bet priežasčių, kodėl dažnas net ir prestižinės gimnazijos moksleivis neįsiverčia be korepetitoriaus, yra daug. O anot pačių gimnazistų, nori studijuoti svajonių specialybę, turi labai gerai išlaikyti egzaminus. Aš ketinu stoti specialybę, kurioje reikia iš tikrųjų aukštų balų, tai yra apie 90% tiek iš lietuvių, tiek iš istorijos. Ir reikia papildomai ruoštis, mano manimu, neužtenka vien tik mokyklos žinių. Dirbam. Aš su lietuvių ir chemijos, nes planuoju stoti į farmaciją, dėl to reikia labai gerai išlaikyti egzaminus. Aš tik su matematika papildomai dirbu. O kodėl reikia matematiką? Nes aš žadu stoti į psichologiją ir ten aukščiausias balas turi būti matematikos egzamino. Anot gimnazisčių yra ir tokių, kurie korepetitorių nesamdo, bet jų mažuma. Daugelis bent jau 12 klasėje be papildomų pamokų neapsieina. Man atrodo, iš mūsų klasės yra tik tai kokie gal 3 ar 4 žmonės, kurie neturi privačių pamokų iš 24 asmenų. Didžioji dalis turbūt dirba, bent su vienu mokytoju tai tikrai. 12 klasėje tai apskritai apie 80% klasiokų, tikrai. Tyrimai rodo, kad tokios paslaugos Lietuvoje tampa vis populiaresnės. Jeigu tik leidžia piniginė, reto moksleivio tėvai atsisako korepetitoriaus. Apie 10% šeštokų jau turi korepetitorius, bet pagalvokite, kad apie 10% vaikų yra laikomi turinčiai specialiųjų poreikių. Tai faktiškai turbūt kalba eina apie tai, kad tėvai samdo repetitorius tiem vaikam, kuriem iš tikrųjų reikia, kuriem mokykloje galbūt mokytojas jau nebepajėgė skirti pakankamai dėmesio. Anot mokslininko, vėliau korepetitorių poreikis palaipsniui auga. Iš pradžių dėl siekių patekti į gimnaziją, vėliau dėl noro įstoti į norimą specialybę. O moksleiviai sako, kad papildomai jie mokosi dėl to, jog mokykloje gaunamų žinių nepakanka ir lankydamiesi pas korepetitorių jaučiasi tvirčiau. Vietoj to, kad aš mokyčiausi pati atsisėdusi namie, kas yra labai sunku prisiversti iš tiesų, tai geriau naini pas mokytą, kuris tave priverčia pasimokyti ir tiesiog tas žinias geriau įsisavinamos. Šiandien likus mažiau negu mėnesių iki egzaminų pradžios, mes tik tai matematikos kursą esam pabaigę ir pradėjom kartojimą visų kitų dalykų, mes dar tik mokomės 12 klasės kursą. Panašius motyvus, remdamiesi atliktų tyrimų duomenimis, mini ir mokslininkai. Pripažindami, kad tikrai ne visiems moksleiviams korepetitorių reikia ir kartais tėveliai pervertina jų svarbą, specialistai pastebi, kad kai kada juos samdyti skatina ir mokytojai. Kartais mokytojai skatina repetitoriavimą arba nepasitikėdami savo jėgomis, arba tiesiog norėdami gražiau atrodyti. Pripažinkit, kad yra žymiai paprasčiau pasakyti vaikams arba tėvams, kad žinau, dabar egzaminai tokie sudėtingi, man iš tikrųjų labai sunku paruošti vaiką egzaminam. Niekas nežino, kas metai jie keičiasi, sunku paruošti. Repetitoriai galbūt žinot, kaip tai daryti, samdykit repetitorių ir tikrai tada viskas bus tvarkoje. Aš tyrinėjau, kad kartu su studentais mokyklos baimės, tai viena iš mokyklos baimė yra egzaminų baimė. Ir tarp kitko, netgi jeigu mes lyginsim Lietuvos duomenis, pavyzdžiui, netgi ir su Anglijos duomenimis, tai vienas iš tų baimės rūšių, ko labiausiai bijo paaugliai, tai yra egzaminai. Ir ten, ir čia. Bet yra ir kitų priežasčių. Mano asmeninė konsultavimo praktika rodo, dalis vaikų kartais nerandam kontakto su mokytoju, su dėstančiu vieną ar kitą dalyką mokytoju. Akivaizdu, kad ir korepetitorius korepetitoriui nelygus, kurį pasirinkti sprendžia patys moksleiviai ir tėvai. Svarbiausia, kad mokytojas būtų geras ir dažniausiai jį rekomenduoja draugai. Nuėjęs
pas profesionalų mokytoją, kuris, tarkim, 10 ar 12 metų dirba su egzaminais, jis tau tiesiai šviesiai pasako, to reikia, to nereikia, reikia žinoti tik tą ar tą. Bet niekam nepaslaptis, kad pasirinkimą lemia ne tik rekomendacijos, bet ir kaina. Korepetitoriaus paslaugos gali kainuoti ir 15, ir 75 litus už akademinę valandą. Tai priklauso ir nuo jų kvalifikacijos, ir nuo vietovės. Didmiesčiuose jų paslaugos gerokai brangesnės, ir nuo mokymo pobūdžio. Aš asmeniškai lankau papildomą pamoką 1,5 valandos, tai 50 litų. Kainos įvairios, būna 30, būna 40, būna valandos trukmės pamokų, būna 45 minučių. Dar priklauso nuo to, ar dirba su, su vienu žmogumu ar su žmonių grupe. Tarkim, aš lankau privačiai, tiesiog vieną būnu pas mokytoją, tai pas vieną akademinę valandą kainuoja 30 litų. Aš anglų mokausi dar su savo viena drauge, tai mes mokame po 50 litų už valandą su pusę. O istorijoje mes sėdime grupė žmonių, tai yra apie 10 žmonių, ir mokame 50 litų už 2,5 valandos. Domėdavausi, reiškia tiesiog, kiek skiriasi kainos didmiesčiuose, sakykime, ir rajonų centruose. Mane labai nustebino, kad rajonų centruose kainos yra daug mažesnės. Galbūt ir dėl to, kad paklausa šiek tiek mažesnė, vis dėlto bendras dėsningumas, kad būtent išsilavinusių, reiškia, tėvų vaikai, samdo repetitorius, pasiturinčių tėvų vaikai. Ar pasiteisins tokios investicijos, skaičiuojama paprastai. Tie pinigai atsipirks, nes dabar, kai yra mokamas mokslas, mokėti po 7-8 tūkstančius į metus, ar geriau 12 klasį investuoti, įstoti nemokamą ir turėti 2 metus mokslą, kuris to būtų nemokamas. Tai aš tikiuosi, kad man pavyks įstoti nemokamą ir tada tie pinigai tiesiog atsipirks. O pasirinkti tikrai yra iš ko. Skelbimų, kuriuose korepetitoriai siūlo savo paslaugas, apstu. Vieni dirba individualiai, kiti susibūrę į, sakykime, specializuotus mokymo centrus. O štai kaip praėjusios savaitės viduryje atrodė populiariausių vienos skelbimų lentos korepetitorių trejetukas. Bet ar tikrai visiems moksleiviams reikia korepetitorių? Ar galima įsiversti ir be jų? Kitiem galbūt nelabai svarbus tas mokslas ir jie tiesiog, jiem užtenka to, kas mokykloje yra. Jie mokosi labai gerai. Tai parodo, kad nebūtinai tik tas vaikas, kuris lanko korepetitorius, turės gerus pažymus. Kita vertus, dauguma jų stoja į užsienį, dėl to jiems pats valstybinio brandos egzaminų rezultatai neturi didesnės įtakos, tai jiems labiau rūpi vidurkis. Čia ir mados savotiškas reikalas turbūt, bet šiuo atveju iškyla dar kitas klausimas, tai yra socialinė atskirtis kaip problema. Tad kokią alternatyvą turi tie moksleiviai, kurių tėvai negali ar nenori skirti pinigų papildomoms pamokoms? Jeigu kažkas neaišku, dažniausiai kreipiasi į klasės draugus, kurie geriau mokosi ir geriau supranta. Jie tikrai padeda jiems. Aš dabar šiais metais turiu dukrą 12-tokę, aš jai nesamdau nei vieno repetitoriaus. Ir aš manau, kad didesnė gal vertybė net už tai, kokiais pažymiais išlaikys egzaminus, yra savarankiškumas. Ir dar vienas dalykas. Turbūt atkreipėte dėmesį, kad šioje laidoje nekalbėjo ne vienas mokytojas ar korepetitorius, mat tarp jų neretai galima dėti lygybės ženklą. Teiravomės bent keliose sostinės mokyklose, bet norinčių kalbėti šią temą neatsirado. O pusė lūpų prasitarė, tik nedaugelis dirba legaliai. Kad yra įteisinusių, tai žinau, negaliu dabar vertinti kokią dalis. Manyčiau, apie trečdalį galbūt yra visai legaliai įsiteisinę ir gana dideliais mastais dirba. Aiškia, kiti neįsiteisina galbūt dėl to, kad tai yra gana sunku padaryti. Vis dėlto legaliai ar nelegaliai dirbantys korepetitoriai – reiškinys, kuris atrodo jau giliai įleido šaknis. 1539 metais buvo įkurta partikuliarinė mokykla, kurios tikslas buvo ruošti Lietuvos bajorų ir turtingų miestiečių vaikus į Europos aukštąsias mokyklas. Na ir toks vienas iš mokytojų tokių buvo Abraomas Kulvietis.